Sveiki visi, su jumis Artaras, šiandien pristau jums League Play gameplay'u, kurį žaidžiau apie raidę, žaidžiau su N24 ginklu, gameplay'u su pakankamai senas. Tai pradėsiu nuo antros gameplay'us dalies, nes nelabai turiu apie ką kalbėti 11 minučių. Šiaip jums nelabai, kaip aš matau, jau nusibodė yra bado video, bet pagalvojau panaudoti šitą video, kad pakalbėti tiesiog apie porą tokių topikų, kuriuos aš apie kurias norėjau pakalbėti. Taigi, pirmas dalykas, apie ką aš norėčiau pakalbėti, būtų, kad vakarykštis desertų turnyras. Na, mes vėlgi dalyvavom. Ne visą mūsų komandą dalyvaut galėjo, ten Bedvinas tą dieną dirbo. O šiaip ten Rytis nenorėjo žaisti. Na, tai taip išėjo, kad mums teko paimti vieną čiuvą, nu, miksą. Mes pasiėmėm mūsų tokį kaip draugelį Gošų, jis yra iš Olandijos. Tikrai, va, neblogas žmogus, padėjo mums, kaip atvykėjo. Na tai va, tai esmė tame, kad mums labai blogas, kaip jūs sakyt. Labai blogai mums įmetė į mūsų grupę. Nes tai ten iškart mus įmetė prieš tokį teklą, na kurį taip pat yra stiprus. Vėliau ten mus maišė ir galiausiai įmetė prieš visą turnyro čempionas, kurie buvo Ibe klanas. Nu, Aibe galbūt. Nežinau, kaip jūs tiksliai pavadinti. Bet esmė tame, kad, na, mes pasirodėm, sakyčiau, neblogai prieš juos. Ir vėliau ant visą šitą. Po visą šitą tiksliau jie laimėjo turnyrą. Tai pirmoji daly mes žaidėm hardpointą jėmenį, kaip visada. Na, hardpointas jėmenį mums niekada nesisekė, tuo labiau hardpointas mums irgi taip nelabai stipriai sekasi. Dar apie to komanda buvo praktiškai nauja tokia. Na, tai pralaimėjom hardpointą, nu ten, aišku, nelabai stipriai, gal 70-60 taškų. Vėliau žaidėm, jeigu neklys, jo, vėliau žaidėm stand-off'o šitą Search and Destroy. Ten, nu, neblogai sekėsi pradžioj tikrai, mes paėmėm, jeigu neklysiu, jo, paėmėm 3 raundus iš eilės. 3-0 laiminėjom, aš turėjau jau streikus, man game'as buvo labai pradžioj geras. Na, bet vis tiek viskas baigėsi to, kad jie kažkokiu būdu atžaidė visą tai ir, na, nežinau. Neįsivaizduoju, kaip jie tai padarė, bet esmė tame, kad jie laimėjo valiau 6, jeigu neklysiu, raundus iš eilės. Galbūt mes atsipalaidavom, galbūt jie susikaupė, galbūt jie tiesiog tikėjosi lengvos pergalės prieš mus. Na, nežinau, bet tikrai sveikinimai jiems. Šaunuoliai, kad laimėjo šitą turnyrą. Taip pat, mūsų kaip ir draugai klano, tai Crystal klanas irgi labai gerai pasirodė šitame turnyre, paėmė 3 vietą. Tikrai labai šaunuoliai pasistengė. Na tai va, tai tiek norėjau pakalbėti apie vakarykštį klan vorą. Na, be to, kodėl dabar video taip daug nekeliam, tai čia tiesiog paprasta priežastis ta, kad, na, būdėjau niekam nesavoti, tai maždaug jau tas laikas metų atėjo, kai jau, nu, niekam jis nėra įdomus. Ir maždaug laisvaukim naujo klavdučio, arba ką nors kitų dar, nu, tai sakau, pavyzdžiui, aš dabar, va, žaidžiu Lola, bliokopstu, jokių klavdučių šiaip dabar nelašiu, taip pat nėra buvo sužaidęs. Na tai va, nes jau game'as jau turėjo savo kaip laiką, jis jau baigėsi tas laikas ir jau. Jau atėna kitas klaudutis ir jau lošiam kitą. Bet tai gausus mes be abejo užsipriordinio, jau tikrai šitą girdėjot. Dabar gaus tai kainuoja 129 litus iš Games for You. Patikima parduotuvė, taigi jiems irgi kaip shoutoutas. Bet jie irgi vat parduoda kokybiškus produktus. Nenuvylė, aš dar be to Counter Strike'us pirkau iš jų, vat irgi gavau viską dovanom. Pasidėjau savo Steam'ą, viskas veikia puikiai. Va irgi nenuvylė. Ir jeigu norit vat pirkti gaustus, tai sakyčiau, pati geriausia pirktuvė būtų Games for You, nes ir kaina nėra didelė. Na ir šiaip, nu, jums patiko pirkti ten personalas ir viskas yra suprantama, galima be to per maksimą pirkti. Na, vienu žodžiu, nesunku. Va, tai gameplay'o gavau 3 stealth cobras, jeigu neklystu. Tiesiog, nežinau. Šitie čiūvai, sakyčiau, tikrai nebuvo blogi, vat vienas iš Synchro klano, tai vat galiu pasižiūrėt. Ne, iš Syna, vat. Tu čiūvai iš Syna klano, ir matote. Pirmą vietą visai neblogai žaidė, na man tik tiesiog labai kad pasisekė šitas gėjimas. Tai va. Be to, čia aš dar žaidžiau su šito AN ginklu. Anksčiau aš buvau komandoje pagrindinis AN'as, na Anteris. Dabar aš net tik pakeičiau savo rolę, pakeičiau ginklą, tai dabar jis yra M8. Aš tiesiog pagalvojau, kad jis yra geresnis, jeigu su juo tinkamai naudoti. Iš esmės taip ir yra, tai dabar maždaug jį naudoju, jau pripratau prie jo. Tiesiog, kad vat, galbūt kažkam būtų su jais sunku žaisti dėl to, kad jis yra purstas. Reikia tiesiog priprasti tą, vat, tą jo šaudimą pajusti, jau tada tiesiog meltini visus. Na, va, tai, vienu žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote šį gameplay'ų.
Tikėkimės, kad mūsų klanas nemirs, tikiuosi, kad kelsim per šitą, per gausus irgi nemažai video, stebinsim jos turnyrais, konvorais ir taip toliau. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų sutikimų. Iki.